Tai štai ir baigėsi akcija, prikelkime Starletą ir pažiūrėkime, kas čia mums išeina. Sudėliojau žodžiu viską čia, realiai užsakiau jau viską. Tai pirmas reikaliukas mūsų sąraše, tai yra metaliniai galvos tarpiniai. Ir žodžiu jo 103 eurai kainavo. Toliau sankaba, keramikinį diską su diskatorium, 207 eurai. ARP firmos galvos špilkos. Tai čia jos yra 10, man atrodo, diametro, o originaliai pas mane yra 9, tai reiškia, kad reikės bloke padidinti sriegius. Tai yra iš tikrųjų gerai, už tai, kad padidinus sriegį jisai stipresnis bus ir ne tai, kad dar špilka, bet mes dar apsidrausim, kad ir bloke tvirčiau laikysis jinai. Ir kitas dalykas, tai 9 diametrų nieks negamina kažkaip špilkų. Nu žodžiu, čia realiai yra ne mūsų varikliui, o kitam ten, Toyotos varikliui skirtosios. Bet esmė, kad jo padidinus skyles, viskas čiki. Toliau dar paėmėm ten stabilizatoriaus tokias įvairias, tiesiog prie to pačio užkliuvo už akies ir jo, 21 euras. Kuro siurbliukas našesnis, realiai į vietą statosi be jokių modų. Čia būtent šitas komplektėlis toksai 75 eurai, čia jisai žodžiu gabus tikrai daugiau negu mum reikia. Toliau švaistikliai kaltiniai. Turbinukė mūsų Kanal 4, ėjusi Audi TT. Toliau ARP Main Studs, tai čia yra apatinių kaklų, veleno kaklų špilkos. Tai kadangi šitų irgi variklių, nu, realiai visų jau, kai tiek sukeli galią, silpnoji vieta gaunasi apatiniai veleno kaklai, nes jie irgi daug gauna apkrovos, nu, žymiai daugiau nei gamykliškai numatę. Ir reikia bent jau sudėti špilkas, kad ta prasme juos stipriau laikytų, bet šiaip jau jeigu dar iš viso šaunant galią belikiek ten, reikia ir pačius kaklus kaltinius dėt, bet čia žodžiu jau kosmosai prasideda ir aš net neradau jų išvis, kad kas parduotų. Tada mūsų kaltiniai stūmokliai, 500 eurų gavosi ir paėmėm remonto, taip sakant, pirmo, kur yra diametras plus 0,5, tai reiškia originaliai yra 504 diametro, o dabar bus 504,5. Teoriškai padidės litražas, bet čia, žodžiu, iš esmės ne dėl to, kad litražas padidėtų, o tiesiog, kad padaryt būtent tokį diametrą, ta prasme, būtent tokį, kad būtų tarpai tarp stūmoklio ir gilzės, kaip priklauso, kaip rekomenduojama iš šito būtent Vosen firmos stūmoklių ir aplamai aplikacijos. Tada paėmėm visus indėklus, tai yra ir švaistiklinius, ir alkūninius, ir dar pusžiedžius alkūninio, standartinė visi diametrai, štai kad mūsų velenas nei kiek neišdilęs, 115 jevriukų. Ir dar vieną dalyką, kur realiai kurį laiką galvojau, ar imt šitą, ar neimt šitą, kaip čia ką sugalvoti. Esmė tame, kad čia yra demferinis škyvas alkūninio veleno, kur iš priekio, taip sakant, nu, dažniausiai tiesiog ant jo dirželiai dedasi. Jisai atlieka žymiai didesnę funkciją nei tik dirželiai, kad užsidėtų. Ypač va taip, kai keliant galią, tai kad velenui nebūtų to, žodžiu, apkrovų. Esmė, kad jisai sugeria tuos smūgius, kadangi kiekvieną kartą, kai sprogsta mišinys, tai velenui būna į vieną vietą jau didelis smūgis, taip sakant, apkrova. Jisai, kai sukasi, laužia tą veleną vieną galą, paskui kitas cilindras šauna, tai kitą galą laužia ir jisai realiai sukiojasi, ta prasme, kraipusi, lankstosi. Tai kad nebūtų per didelio to vibracijų rezonansų, neįsiveltų ir nelūžtų velenas, tai reikia demferinio škyvo ir čia realiai, nu, žodžiu, pagalvojau, nepataupysim, kadangi projektas jau dabar tikrai turi važiuoti ne metus ir ne du, tai vien žodžiu, šitas dalykas labai prailgina variklio gyvenimą, nes tiek alkūninių grėsmė lūžt sumažėja, tiek apkrova ten tiem ir alkūninio kaklam apatiniam kažkiek tais, pačiai variklio vibracijai, indėklų dilimui, žodžiu, vien tik tai geri dalykai. Tai buvo pasirinkimas arba aftermarketingį, taip sakant, imt, arba glanzus, šitą demferinį škyvą, nes glanzus jisai jau, kadangi gamykliškai galingesnis, tai jisai irgi yra padarytas ten rimčiau. Bet visgi paėmėm aftermarketingį, taip sakant, nes su šitu daiktu tai žodžiu tikrai garantuoti būsim, kad laikys. Toliau paėmėm glanzos greičių dėžę su LSD ir pusašiais, nes pusašis vienas bent jau skiriasi. Greičiausiai tik vienas, bet žodžiu esmė, kad visą komplektą turim ir dar skiriasi kronšteinas, apatinis pagalvės dėžės, kadangi tas pats reduktorius biškiai didesnis ir žodžiu ta plokiruotė ir viskas.
Tai iš anglų ten užgaudėm per Facebooką, tai susiuntimų gavosi realiai didžiausia suma. Čia jo, bet realiai LSD vien norint jau nieko pigiau nesugalvosi. Ir plius šita dėžė yra stipresnė negu standartinė. Ir tuo pačiu dar bėgiai ilgesni, taip sakant, ekonomiškiau, top speedas didesnis ir panašiai. Tai žodžiu, investicija realiai yra protinga. Tada purkštukus paėmėm. Nežinau tiksliai dar šitų užteks, tai žodžiu, žiūrėsim kuriuos, bet jo, 5 eurų. Ir Civico aliuminis radiatorius, realiai toks pat formos, tik tai kad aliuminis storas, jisai jau performance skaitus, tai naudotą paėmėm už 7 eurų. Tai viso gaunasi 2936, plus ten aišku visokių dar tarpinių variklių, ten blokų reibiavimai visokie, bet aš tų ten net neskaitau, nes ar tai kartai būčiau juos ten taręs. O mūsų sukaupta suma yra 2683 eurai. Susivalino ten tie visi centai, kur buvo. Ir taip gavosi labai graži sumelė tokia. Ir jūs net neįsivaizduojat, kaip aš esu be galo dėkingas už šitą kosminę sumą iš nieko. Nes realiai be jos tai čia, nu ką, būtų paprastas variklis surinktas ir nežinau, sumažinta galia ir galbūt būčiau važiavęs ilgai ir laimingai, jau gal ir ne. Bet esmė, kad dabar tai čia bus kosmosas. Sukelsim galią žymiai daugiau ir jinai bus patikima dar. Na ir dar greitai prametam, kur aš čia ką pirkau. Tai galvos tarpinę IB pigiausiai radau. Atena firmos iš Lenkų. Tada sankaba iš Anglijos irgi iš IBėjaus pigiausiai radau variantas. Toliau irgi iš IBėjaus, irgi iš anglų ARP galvos pilkos, kaip matot, 4AG varikliui jos yra skirtos pagal idėją, nes ten eina didesnis sriegiai, kaip jau aišku. Toliau turim dar stabilizatoriaus įvarę šį priekinės, kur eina dar čia matosi kažkokiam Nissanui, bet žodžiu irgi iš IBėjaus pigiausiai radom. Siurbliukas irgi iš IBėjaus pigiausiai radom, irgi Anglija. Tai va čia komplektukas, kad grynai Starletui tiktų viskas. Tiesiog bolt on turėtų būti. Švaistikliai iš Vokietijos pigiausiai radom. Porą šimtų eurų čia gausi. Tik čia žiūriu pabrango dabar. Turbina tai gausi. Čia aš tiksliai nesupratau ar iš vokiečių ar ne, bet kad vokiškai man parašė, jau čia rašo. Čekija man atrodo. Nu žodžiu. Ir tada stūmokliai, velenų kaklų špilkos ir indiklai. Ėmėm iš Anglijoje ten tokios firmelės. Tuning Development. Tai irgi čia geriausia kaina šitas dalykus gavom. Šiaip tai realiai jie beveik viską būtų turėję vienoje vietoje, bet nu žodžiu, tiesiog gavau kai ką pigiau, tai paėmėm iš kitur. Demferinį škyvą iš pačios Australijos užsakinėjom, nes realiai tik tai joje ir gamina. Tai čia Australijos doleriai, tai eurų yra žymiai didesnė vertė, tai žodžiu jo. Ir plius AIB siuntimas nemažai kainavo, kadangi iš Australijos. Bet žodžiu, jo, nusprendėm paimti ir manau tikrai nepasigailėsim, nes šitas dalykas labai daug patikimumo suteikė. Ir čia aišku, žodžiu, kai matom viršyje tą sumą, tai aišku, aš iš savęs užsimesiu čia. Žodžiu, bet kokiu atveju čia nesvajok, nesvajojęs, kad aš čia realiai už 500 eurų nusipirkau visas šitas detalės, nu realiai iš savo pinigų, ką turiu galvoj. Tai, žodžiu, kosmosas, dar kartą labai ačiū ir kimbam į darbus.